Mal doce, acho. Tive papinha. Šiems pasivaikščioti su šuniuku. Tu nesusi. Ne, negalima ten. Ne. Spaikis kažkas duoja. Čia baigs. Nu, biški spaikis prasiganė. O draugė kažkokia yra. Tokia kažkokia. Ir spaikis. Ir spaikis. Gal jis nori būti skai, apa seis, apa vabau, apa maso. Čia pirmas ir paskutinis atspėjus. You, however, are finished. Farewell, my Gushman. That's enough. Rich life, Spike. Kažkas mane aplankė šiandieną, Evelina. Va, va, šiuolį. Ir jūs aplankykit. Paskutinis šokelis suvalgytas, taip? Vienas šokelis. Vienas. Mama, jiems laiku užtip. Spaikis važiuoja. Nori palanką sulėti. Aha, verikia. Nešam spaikį. Verikia. Trys, keturi. Vienas, du. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, šaunuolė. And so, and so.